O dabar skirelės ačiū daktarė ir prieš šventas Velykas. Jame skambės padėkos mūsų nuostabiesiems medikams. Pirmiausia, mes dėkojame profesoriui Albertui Skurvidui, kuris yra biomedicinos mokslų daktaras ir kiekvieną dieną mums Facebook'e pateikia įvairiausia moksliškai pagrįsta informacija, kaip rūpinti savo sveikatą. Ir staiga mes randame jo padėką. Rašo profesorius, žinojau, kad yra gerai, bet kad taip gerai nesitikėjau. Naujas Lietuvos sveikatos mokslo universiteto traumų ir skubios pagalbos centras tiesiog puikus. Centre pasaulinio lygio moderni aparatūra, gydytoja aukščiausio lygio profesionalai, o mano gydytojas Mindaugas Ravinskas tiesiog tobulas profesionalas. Ačiū gydytojo, aš jumis žaviuosi. Tokią nuostabią padėką mes ir perdavėm daktarui Mindaugui Ravinskui. Taigi sveikatos medžio kūrybinė grupė habilituoto mokslų daktaro Lietuvos sporto universiteto profesoriaus Alberto Skurvido padėką spėjo dar iki karantino perduoti Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ligoninės Kauno klinikų traumų ir skubios pagalbos centro gydytojui, ortopedui, traumatologui Mindaugui Stravinskui. Daktarė, mes atvykom su gražia misija perduoti jums profesoriaus Skurvido didžiulę padėką, nors šiandien jisai negalėjo atvykti. Dėkoja dažnai jums pacientai? Netiesiogiai, kaip kreipiasi kažkur kitur, ir tai būna retai iš tikrųjų. Na, profesoriu įvyko gana tipinė trauma, tai yra čiurnos raiščių sužalojimas, kuris dažniausiai vyksta tiesiog kryptelius koja, kai žmogus negali, sakykim, eidamas ar sporto traumų metu, jisai praranda kažkokią pusiausvarą ar kažkur šoka ir tiesiog įvyksta čiurmos raiščių pačių patempimas, galbūt jeigu dėsnė trauma ir raiščių plyšimas. Tai tokia atrodo elementari trauma, tačiau jinai turi savo gana pasekmes ir labai svarbu yra laiku suspėti ir suteikti pirminę pagalbą. Jeigu vyksta čiurnos trauma, tai labai svarbus, kad pacientas laikė pusvalandžio valandos naudotų šaltį. Šaltį reikia naudoti po 20 minučių mažiausiai 6 kartus per dieną. Koją būtinai reikia pakelti ir svarbiausia kojai neduoti krūvio. Jeigu galima, naudoti ramentus, papildomas atramas, kad kol pateks į gydymo įstaigą, kol nebus jam diagnozuota tiksliau, kas jam yra įvykę, tai kad neduoti apkrovos, nes daugiausia dažniausiai mes susiduriam su tokia problema, kad tuos pacientus yra sudėtingiau gydyti, kai jie įvykus minimaliai traumai, jiems truputį skauda, jie nusiskausmina kažkuo tai ir toliau žaidžia kažkokius žaidimus, ar tiesiog buityje intensyviai mina, pabaigia darbo dieną ir dažniausiai po to mes matom, kad būna labai ryškus ištinimas, kuris paskui komplikuojasi kraujotakos tam tikrais sutrikimais kojoje, kurie dar labiau apsunkina ligos gydymą. Geriausiai, jeigu išsilaiko skausmas ir išlieka patinimas, na, jisai didėja, laikė kelių valandų, laikė 6 kokių valandų, iš principo reikia kreiptis. Jeigu matosi, kad tas patinimas ūmiai vystosi, tai gali vykti ir lūžiai, tada reikia kreiptis ūmiai ir atlikti nuotraukas. Bet čiurnos traumos tolimesnės yra, kai žmonės susižaloja riešą, ranką, ypač kai jie griūna, jie remiasi ranka. Tai būna dažniausiai riešo srities traumos, vienos lydimos tik riešo patempimais, kitos lydimos stipinkaulio distalinės dalies lūžių, vėlgi, kurių gydymas dažniausiai būna operacinis, alkūnės srities traumas, kelių srities traumos. Ką aš galėčiau palinkėti pacientams ir profesoriui kartu, kad vis dėlto, jeigu daktaras kažką pasako, kad laikytųsi režimo, skubos nereikia, ypač pirmą savaitę. Ar jūs patenkintas sulaukęs iš mūsų profesoriaus? Labai ačiū. Ačiū už šitą, kaip sakant, padėką, kad jis atkreipė dėmesį ir jam suteiktą dėmesį ir rekomendacijas visas. Ačiū. Ir baigiame šią šventinę velykinę laidą. Jos skirelė ačiū daktarė. Nuostabė padėka. Rašo jūrininkų ligoninės Klaipėdos direktorius profesorius Jonas Sąlyga. Prieš koronaviruso pandemiją medicinos darbuotojų pareigos buvo suvokimos kaip pasiaukojimo reikalaujantį profesiją, tačiau atsiradus tokiam neprognozuojamam visą pasaulį palietusiam virusui, medicinos įstaigose dirbantieji kasdien kiekvieno mūsų akise tampa mažų mažiausiais šiuolaikiniais herojais.
ir jų ligoninę. Kartu mes visi dėkojame 5 herojomis tapusiomis medicinos darbuotojoms. Tai Rasa Savickienė, Lina Aleinokovienė, Janina Moskaitinė, Regina Virbauskinė ir Virgilija Beinorienė. Ir aš, ir 4000 tų žmonių, kurie patiktukais vertino šitą padėką, visi buvom labai labai susigraudinę. Taigi pabendraukime su daktaru Sąlyga ir tom mūsų didvyrėm. Prieš kurį laiką pasidalinau 5 Klaipėdos jūrininkų ligoninės medicinos darbuotojų istoriją. 3 slaugytojos ir 2 pagalbinės medicinos darbuotojos, atsiskyrusios nuo savo asmeninio gyvenimo, 8 paras dėl korono infekcijos praleido izoliacijoje kartu su izoliuotais skyriaus pacientais. Teikė jiems būtinąją pagalbą, juos slaugė, bei užtikrino jų sveikatos priežiūrą visą izoliacinį laikotarpį. Nors darbuotojas neslėpė, kad nerimauja dėl tyrimų rezultatų, ilgėjosi namų vakarai saugodamas ligonių rimtį, viso susirinkdavo kabinete ir uždainuodavo. Ši istorija sujaudino ne vieną žmogų, o medicinos darbuotojos susilaukė didžiulių padėkų. Tikiu, kad šios šiltos, tyliųjų herojų istorijos šiandien kaip niekada padeda neprarasti kasdienio džiaugsmo ir vilties. O taip pat ir įkvėpia kiekvieną mūsų solidarizuoti su gydytojais, slaugytojais, pagalbiniais medicinos darbuotojais, diena iš dienos kovojančiais su klastinga liga. Žinau, kad ši šilta istorija viena iš 1000 kitų, kuriuos šiuo metu neramių metų, galbūt galėčiau pasakyti, nutinka pasaulio ligoninėse. Tačiau kiekvienas medikas, šiandien aukojantis savo sveikatą ir energiją kovai už pasaulio gyvybę, yra vertas nuo širdžiausių padėkų. Išreikšti šią padėką galima kiekvienas, likdamas namuose ir laikydamasis apsaugos priemonių, taip tiesiogiai sumažindamas pacientų skaičių. Šventos Velykos, tai pergalės prieš mirtį diena. Sveikinu kiekvieną gydytoją, slaugytoją, pagalbinės medicinos darbuotoją ir kiekvieną žmogų, linkėdamas, kad šios Velykos atneštų būtent tokį pergalės džiaugsmą į Lietuvos ir viso pasaulio ligoninės ir visas koronaviruso paliestas šeimas.